Investuokite į akcijas ir ETF su Admirals ir niekada nepraleiskite rinkos judėjimų. Paverskite savo investavimo idėjas realybę. Jūs nusprendžiate, į kurią įmonę investuoti, kada laikas pirkti, o kada parduoti. Registruokitės šiandien. Labas, mėlyjei, su jumis vėl sveikinasi Silvija. Ha, ir pradėsiu, na, gan nesmagiom naujienom. Gazoje siaubinga humanitarinė padėtis. Per Izraelio smūgius Gazos ruože jau žuvo mažiausiai 2800 žmonių. Dar 11 tūkstančių buvo sužeisti. Teritorijoje surengta 115 smūgių prieš sveikatos apsaugos infrastruktūrą. Vien per naujausius oro antskridžius palestiniečių duomenimis žuvo mažiausiai 49 žmonės. Rafaho oro uoste žuvo mažiausiai 28 žmonės. Deja, pasak Izraelio kariuomenės, šimtai tūkstančių palestiniečių vis dar nepaiso raginimų evakuotis. Izraeliečiai teigia smogę daugiau kaip 200 Hamas ir Islamo džihado taikinių. Hamas teroristai pirmą kartą paviešino vaizdo įrašą su Izraelyje pagrobta ir į Gazos ruožą išvežta įkaitė. Įraše matyti, kaip jaunai moteriai tvarstoma žaizda rankoje. Ji teigia esanti Gazos ligoninėje ir prašo kuo greičiau ją išgelbėti. Įrašų grupuotė esą mėgina pavaizduoti save kaip humanišką, tačiau iš tikrųjų yra paprasčiausi teroristai. Libanas irgi brūzda. Izraelio kariuomenė šalies sienyje nukovė 4 smogikus, mėginusius slapta kirsti šalies sieną. Hezbollah iš Libano prieš tankiniais ginklais atakavo Izraelio kariuomenės pozicijas, raketomis apšaudė kariuomenės lėktuvus, taip pat į Izraelio teritoriją paleido dronus. Teroristų grupuotėje buvo smogta atgal, iš bepiločio orlaivio paleista raketa keli žmonės žuvo. Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas rytoj lankysis Izraelyje, kur susitiks su premjeru Benjaminu Netanyahu ir dar kartą patvirtins solidarumą su Izraeliu. Beje, Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis irgi norėjo atvykti solidarumo vizito į Izraelį, bet jam buvo pasakyta, kad dabar netinkamas metas. Tikėtina, kad Izraelis galimai nenori aštrinti santykių su Rusija, turinčia daug ginkluotojų pajėgų Sirijoje. Humanitarinė padėtis Gazoje tragiška. Prie Rafaho perijos atvyko 160 sunkvežimių gabenančių pagalbą. Jie laukia perijos atidarimo. Jei pagalba nebus įleista, gydytojams teks rengti mirties liudijimus savo pacientams. Pasaulio sveikatos organizacija sako, kad iki katastrofos beliko vos para. Vietos gyventojai teigia, kad beveik neįmanoma atlikti net kasdienių funkcijų – nueiti į tualetą, nusiprausti po dušu ar išsiskalbti drabužių. Ja, valstybės sekretorius Blinkenas šiuo klausimu pasakė labai svarbią naujieną. Jungtinės valstijos ir Izraelis susitarė parengti planą, kaip į Gazos ruožą galėtų patekti humanitarinę pagalbą. It is critical that aid begin flowing into Gaza as soon as possible. We share Israel's concern that Hamas may seize or destroy aid entering Gaza or otherwise preventing it from reaching the people who need it. We will work to prevent it from happening again. Jungtinių tautų organizacija pranešė, kad Hamas Gazos ruože iš jos patalpų pavogė pabėgėliams skirtus degalus ir medikamentus. Apie humanitarinės pagalbos tiekimą pranešė ir Europos Sąjunga. Be to, Izraelis vakar atnaujino vandens tiekimą pietinėms Gazos ruožo zonoms, į kur šimtai tūkstančių žmonių raginami bėgti. Mordoras tęsia puolimą Avdijivkos kryptimi, netausodamas nei faršo, nei metalo. Nors ir lėtesnių tempų, nei per pradines atakas, orkai sugebėjo prasistumti į priekį maždaug už 3 km į pietus nuo Avdijivkos. Analitikai sako, kad puolimo veiksmų tempo sumažinimas gali būti taktinės situacijos koregavimo rezultatas, o artimiausiomis dienomis jie gali suintensyvinti pastangas apsupti Avdijivką, nes ji yra pagrindinė kliūtis, trukdanti okupantams perimti Donecko srities kontrolę. Slavo Ukrainė! Įtempta padėtis Ukrainos šiaurės rytų fronte. Orkai bando pralaužti ukrainiečių gynybą Kupiansko limano kryptimi ir susigražinti teritorijas, kurias buvo okupavusi, bet ukrainiečiams pavyko jas išvaduoti. Naktį dronais ir raketomis atakuotas Odesos regionas. Numuštų bepiločių orlaivių nuolaužos nukrito ant populiaraus Odesos jachtklubo, sunaikino būriavimo mokyklos pastatą ir turto saugojimo angarą, bei apgadino privačius civilių gyventojų laivus ir jachtas.
faktas. Žmonės nenukentėjo. Pirmadienio vakarą 5 teroristų lėktuvai atakavo 4 gyvenvietės Chersono srityje. Taip pat orkai paleido raketas į Iziumo rajoną Charkivo srityje. Žala tikslinama. Bet visos Mordoro šunystės grįžta bumerangu. Vatinis Telegram kanalas jau rauda dėl vieno rimčiausio smūgių per visą specialiąją karinę operaciją, kurios metu neteko daug mobikų ir technikos. Ir rauda jie nebereikalo. Ukrainos kariuomenė naktį sudavė kelis smūgius Maskolių aerodromams, laikinai okupuotame Luhanske ir Berdianske. Per smūgius buvo sunaikinti 2 sraigtasparniai, šaudmenų sandėlis ir artilerijos sistema. Vietiniai soctinkluose dalyjasi įspūdžiais apie sprogimus Berdianske ir šaudmenų detonaciją netoli vietos aerodromo. Tuo tarpu Putka vėl vedina bunkerį. Šį kartą karo nusikaltelį į svečius pasikvietė Kinija. Jis dalyvaus konferencijoje skirtoje Xi Jinpingo projektui Juostos ir kelio iniciatyvai, kuria Pekinas siekia išplėsti savo įtaką pasaulyje. Trečiadienį jis turėtų susitikti su Xi Jinpingu derybų, neva aptars įvykius pasaulyje, bet greičiausiai tai vėl kaulins ginklų. O kad Kinija tiekia Mordorui dronus, jau nepaslaptis. Finansų ministras Antonas Siluanovas pirmą kartą viešai įvardijo dronų tiekimo Rusijai šaltinį. Jo pareiškimas nuskambėjo anonsuojant naują Rusijos programą, kurioje numatoma sukurti savo dronų gamybos bazę. Šekit jums ir kinietiški taikos balandžiai. Lenkijoje viskas jau yra aišku. Bedronka yra geriausia vieta apsipirkti. Nu, aišku, jokauju. Ta prasme, aš nežinau, gal ir yra, bet iš tikrųjų norėjau pasakyti, kad aišku yra tai, jog po 8 metus trukusio konservatyviosios partijos Teisė ir teisingumas viešpatavimo rinkimus laimėjo 3 opozicinių partijų alijansas. Tai parodė galutinai suskaičiuoti balsai. Tikslingumo dėlį reikėtų pasakyti, kad alijansas bus nugalėtojais tuo atveju, jei sukirs rankomis ir kartu formuos vyriausybę. Jie tada turėtų 248 vietas iš 460 galimų. Taigi kol kas panašu, kad premjeru matysime Donaldą Tuską. Beje, įdomu, kad dabartiniai valdantieji PIS techniškai surinko daugiausia balsų, todėl pagal tvarką prezidentas Andžejus Duda kreipsis į PIS partijos lyderį ir jam suteiks pirmąjį šansą suformuoti naują vyriausybę. Parlamentarai balsuos ir spręs. Tiesa, Duda taip pat gali atsisakyti tokio varianto, argumentuodamas parlamento matematiką. Vadovaujantis Lenkijos konstitucija, įmanoma, kad visas vyriausybės formavimas užtruks 2 mėnesius. Beje, jei arba kai opozicinių partijų alijansas gaus progą pasimti valdžią į rankas, gali tekti daryti daug kompromisų. Piliečių koalicija, Trečiasis kelias ir Naujoji kairė dėl ekonomikos gana sutarė, tačiau turi skirtingą požiūrį abortų, katalikų bažnyčios įtakos ir LGBT teisių klausimais. Be to, naujoji vyriausybė gali susidurti su kliūtimis, nes prezidentas, kuris yra buvęs PIS narys, gali vetuoti teisės aktus. Tam, kad būtų atmestas veto, reikia 3/5 parlamento balsų, o tokios daugumos opozicija panašu, kad neturės. Ukrainai rezultatai greičiausiai yra geri, tačiau... Trintis dėl grūdų jinai išliks šioje vietoje. Lauksime ženklų iš naujosios valdžios, kad ryšiai su Ukraina išliks tvirti ir stiprės. Kitas klausimas, kuris kyla, kas Lietuva iš to? Kokia dabar bus ta Lenkija ir ką tai duos mūsų santykiams su jais? Elta vyr redaktorius sako, kad į rezultatus reikėtų žvelgti... Su santūriu optimizmu Lenkija, Lietuvos interesas yra europietiška Lenkija. Tai kaip ir nieko. Na, o jei norite sužinoti, ką Lenkų rinkimai reiškia Lietuvai, norite per kavos pertraukėlę prieš kolegas pasirodyti, nu, tokie kieti geopolitikos ekspertai, o gal norit per kiek daugiau nei pusvalandį paprotingėti, tai rekomenduojame pažiūrėti Laisvės TV laidą, spręskite patys. Nuoroda komentaruose. Pirmadienio vakarą Briuselyje įvyko šaudynės. Jų metu žuvo 2 žmonės, o įtariamas šaulys vilkėjęs oranžinės spalvos striukę pabėgo. Belgijos ministras pirmininkas pasmerkė tokį išpuolį, kurio aukomis tapo 2 Švedijos piliečiai. Jie atvyko į Briuselį stebėti savo nacionalinės rinktinės rungtynių prieš Belgiją. Jos po pirmo kėlinio buvo nutrauktos, baiminantis tolesnių atakų ir galiams palikti stadioną leista tik praėjus 4 valandoms po išpuolio. Policija praneša, kad 45 metų šaulys buvo žinomas teisėsaugai. Tunisietis į akiratį anksčiau buvo papuolęs dėl ekstremistinių pareiškimų internete. Po šio išpuolio socialinėje erdvėje šaulys
patalpino dar vieną įrašą. Jame teigia, kad įvykdė ataką įkvėptas islamo valstybės. Pradėtas tyrimas dėl terorizmo. Visą naktį ieškotas šaulys buvo rastas antradienio rytą. Susidūrimo metu jis buvo pašautas. Ar jam pavyko išgyventi, kol kas žinių nėra. Briuselyje uždaryta dalis mokyklų. Gyventojai raginami likti namuose, o šalyje yra paskelbtas aukščiausio lygio terorizmo pavojus. Išpolis įvykdytas prie liūdnai pagarsėjusio Molenbeko rajono. Čia anksčiau buvo ne kartą surengtos antiteroristinės operacijos. Šiame rajone, kaip teigiama, buvo organizuotos 2015 teroro atakos Paryžiuje. Ta kartą jos nusinešė daugiau nei 100 gyvybių. Blitz naujienos. Antradienį policija sulaukė virš 1000 pranešimų dėl gautų laiškų apie sprogmenis įvairiose įstaigose. Šį kartą policija sakė pirmiausia įvertinti situaciją ir evakuotis tik būtiniausių atvejų. Tuo tarpu viename Vilniaus darželyje buvo įvestas planas skydas, tačiau gautas pranešimas dėl neaiškaus daikto nepasitvirtino ir darželis tęsė įprastą darbą. Pasak Elrytas LT portalo, šią ataką atlieka ne vienas, o keleto asmenų grupė, kuri anot IT specialistų yra kažkur Rusijoje. Moldova Rusijos karo su Ukraina akivaizdoje patiria nacionalinio saugumo iššūkius ir yra priversta atremti hibridinį spaudimą bei išorinės grėsmes. Prie šalies stiprinimo nusprendėme prisidėti ir mes. Lietuva pareiškė paramą spartesniai Moldovos eurointegracijai ir pasiūlė pagalbą šioje šalyje kurti nacionalinę krizių valdymo sistemą. Lietuva šiuo metu užima 8 vietą tarp geriausių pasaulyje šalių, kuriuose yra geriausios sąlygos dirbti nuotolinį darbą. Praėjusiais metais užėmėme 5 vietą. Nord Security įmonės NordLayer sudarytas indeksas rodo, kad Lietuva vertinama kiek daugiau negu 0,8 balo. Maksimalus vertinimas 1 balas. Tikriausiai galima pasidžiaugti savo šalies inovatyvumu, ar ne? Klausykit, o jūs pasidalinkit su manimi, dirbat iš namų ar visad tenka eiti į darbovietės? O jei turit variantą padirbėti iš namų, tai ar dažnai leidžiat savo su kompu lovytai pagulėt? Rašykit, prisipažinkit, prižadu niekam nesakysiu. Šiaip sudėtinga truputį prisiversti dirbti namuose, vat reikia priežiūros? Komentarų metas. Vakar prašėm jūsų pakomentuoti preliminarius Lenkų rinkimų rezultatus. Komentarų ta tema buvo, bet aš atsiprašau, sureaguosiu į visai kitą reikalą. Vykintas STU parašė, kad baisesnė naujiena negu bomba jo dukrų darželyje buvo ta, kad savo namo požeminėme parkinge pamatė Žemaitaitį. Po to dar pridūrė, kad parduoda butą su požeminiu parkingu. Nu dabar jau nežinau, ar kažkas jį iš tavęs pirks, vykintai. Tai ta linksma gaida aš ir noriu atsisveikinti. Ačiū Jums ir tiek žinių.